Labas, aš bitės profenėja. O čia iPhone 15 ir iPhone 15 Plus. Juose Apple žengė ne vieną žingsnį priekį link tobulo telefono. Netrukus apie juos papasakosiu daugiau. iPhone 15 ir 15 Plus telefonai išties panašūs, visgi jie turi skirtumą, kuris pastebimas akimirksniu. Tai dydis. iPhone 15 yra kompaktiškas ir patogus laikyti džinsų kišenėse. Tuo tarpu Plus modelis džiugins mėgstančius didesnius telefonų ekranus. Pirmasis atnaujinimas už apvalintos telefonų briaunos. Dėl jų naujieji telefonai rankose laikysis taip patogiai, jog nesinorės paleisti. Tai svarbus Apple žingsnis dizaine link tobulo telefono. Dar viena naujiena – vietoje nugarėlės stiklo dažymo Apple dažus ėmė ir maišė į stiklą. Dėl šio modernaus sprendimo telefonų spalva ilga amžė bei atrodo labai išvaizdžiai. Galiausiai jie yra atsparūs dulkiams ir vandeniui. Todėl patekusi netikėtą lietų, vienintelė problema, dėl kurios reikės sukti galvą, bus jūsų permirkusi šukuosena. Žingsnis į priekį, kuris patiks visiems. Šie įrenginiai nusprendė pasimatuoti iPhone Pro serijos kelnes ir jos jiems puikiai tiko. Su Dynamic Island išpjova, kurią iki šiol turėdavo tik Pro modeliai, iPhone 15 ir 15 Plus gali patogiai rodyti pranešimus ir įvairias telefono funkcijas. Tuo tarpu ekranai kokybė yra labai panašus į praėjusių metų modelius. Domina kontrastingas ir platus spalvų atvaizdavimas – integruota. Šviesus ir ryškus ekranas – yra. Tačiau naujųjų telefonų maksimalus ekrano šviesumas dabar dvigubai didesnis. Leidžiantis saulei, jis bus naudingas ne tik aiškiai matyti ekraną, bet ir jį fotografuoti. Tokios nuotraukos bus standartiškai amžintos HDR režimu, o dėl didelio ekrano šviesumo nuotraukos ekrane atrodys daug geriau. Viena iš retų vietų, kur Apple šiame telefone nežingia žingsnio į priekį, iPhone 15 ir 15 Plus nepalaiko 120 Hz atnaujinimo dažnio. Tačiau, kad atpirktų kaltę, naujieji telefonai turi Ceramic Shield. Apple teigimu tai tvirčiausia ekrano apsauga rinkoje. O dabar puikios naujienos gamerams. Su naujuoju Apple A16 Bionic procesoriumi iPhone 15 serijos telefonai užkraus bet kurį žaidimą. Naujasis procesorius yra kur kas galingesnis nei pirmtakų. Jis gelbsti ir fotografuojant, ir apdorojant nuotraukas. Tik apie kameras kiek vėliau. Pasakysiu paprastai. iPhone 15 ir 15 Plus baterijos laiko geriau nei ankstesnės kartos modelių. Be to, jos yra ekologiškesnės nei įprastos. Ką turiu omenyje? Jose naudojamas visiškai perdirbtas kobaltas. Tai vienas iš elementų, kuris sutinkamas įvairių įrenginių baterijose. Na, o turbūt labiausiai džiuginantis žingsnis į priekį – USB Type-C jungtis. Su ja taisyklė aiški – viena jungtis visi naujieji Apple įrenginiai. Pagaliau vienu laidu galėsite krauti tiek MacBook kompiuterį, tiek ir savo naujutėlaitį telefoną. Beje, šie telefonai nuo šiol gali tiesiog laidu įkrauti ir jūsų Apple Watch laikrodį arba AirPods ausines. Šie išmanieji serviruoja triukų. Pavyzdžiui, iš nuotraukos iškirpus katiną, jį vėliau galite naudoti kaip jaustuką. Dar vienas smagus žingsnis į priekį. Jūsų telefonas tampa vizitinė kortele. Su Name Drop funkcija priglaudus savo iPhone prie kito iPhone, galėsite lengvai apsikeisti kontaktais. Ir kaipgi be Find My Friends funkcijos, su kuria lengvai surasite savo draugus, net ir pasiklydusius labirinte. Pasikalbėkim apie dar vieną žingsnį į priekį. Tai naujųjų iPhone kameros turinčios net 48 megapikselių objektyvus. Fiksuodamas nuotraukas, toks objektyvas sujungia keletą pikselių į vieną ir taip išgauna itin kokybiškas 24 megapikselių nuotraukas. Objektyvas leidžia fotografuojant priartinti du kartus, o kokybė net primena optinį priartinimą. Net nebejoju, kad jums jau knieti išbandyti. O ką jau kalbėti apie tai, kad užfiksavę norimą vaizdą, vėliau nuotraukoje sufokusuosite vieną ar kitą objektą taip, kaip patinka jums. Jūs taip pat galėsite pakeisti šiuos nuotraukos nustatymus net ir kitame savo Apple įrenginyje.
Norisi į kadrą sutalpinti kuo daugiau vaizdo, tam pravers antrasis itin plataus matymo kampo objektyvas. iPhone 15 ir 15 Plus pažangūs ne tik fotografavime, bet ir filmavime. Jais nufilmuoti vaizdo įrašai detalesni, kontrastingesni bei geriau stabilizuoti nei pirmtakų. iPhone 15 serija į priekį žengia ne vieną žingsnį. Šviesesnis ekranas, ištvermingesnė baterija ir stipriai patobulėjusi kamera. O iPhone 15 Plus prieš šių privalumų dar gali pasiūlyti ir erdvų ekraną. Tad kuris arčiau širdies jums? Pasidalinkite komentaruose. Tiek apie iPhone 15 ir iPhone 15 Plus. Nepamirškite prenumeruoti mūsų YouTube kanalą ir paskambinti varpeliu, kad naujausios mūsų apžvalgos jūs pasiektų pirmosius. Norite sužinoti daugiau išmanių įrenginių naujienų ir patarimų? Apsilankykite bites.profai.lt. Iki greito!